radio šou apie dešimtį Dievo įsakymų. Alio, dabar vyrai, prisiminkim hebronų kalbą. Kokiegi yra tie dešimt Dievo įsakymų, kurie skleidžia, kaip sako, kaip padaro, kad žmogui būtų, nu, kaip tai, kaip tai, nu, geriau, kad žmonės viens kitam šipsotų ir kaip tai nešimtinėtų viens kito nacho ir kur tai kitur. Kaip tai, kad geriau visi mes gyventume. Aš tai, va, vaikystėje atsimenu labai gerai, atsimenu du Dievo įsakymus. Tai pirmas būtų čiulpk bibi, antras eik nachui. Vat tokie, vat, išsakymai. Vat, čia manis Zbignevai, ką nors. Nu, aš tai atsimenu, kada mes su mamka valgydavom šitus velykinius kiaušinius, tai mamka man sakydavo, pašol v pizdu, čia trečias būtų Dievo įsakymas, ketvirtas visasi. Aš tai paprašiau, žinau, penktas apsišyk, šeštas apsivinišk, ir septintas toks jau žiauresnis, tai atsipysk yra. Aš tai prisimėjau dar du. Aštuntas tai būtų susikišk iš šikną. Ir devintas toks jokingas, kad tavo ežys kelnės išdygtų. A ką šitas senis žino nors vieną? Teik čia albina nors vieną dievą įsakymą, žinai, tu bibi, blėd, nėra lietas, bra. Ateik čia prie mikrofono. Nu, aš tai žinau vieną. Ir esminė Dievo įsakymą. Lietuva lietuviams.